Pokalbis su dienos svečiu. Na ir šiandieną kalbamės būtent šioje laidoje su grupės Skaiders vokalistu Tomu Šileika. Sveikas, Tomai. Sveiki, gyvi. Labai malonu vėl sveikintis su Šiaulių auditorija. Ir kągi, apžvelkime praėjusios 2012 metus ir kokie jie tavo manimu buvo? Na, 2012 metai galbūt nebuvo, sakykime, tokie labai reikšmingi pačios grupės gyvenimuose, kiek mūsų grupės narių asmeniniuose gyvenimuose, nes įvyko tam tikrų pasikeitimų, tiek aš, tiek grupės bosistas Stanislavas sukūrėm šeimas, tai turbūt 2012 metai yra labiau apibrėžti kaip mūdvėjų tokių asmeninių pasiekimų metai. O grupė dirbo studijoje, įrašinėjom, šiek tiek mažiau negu įprastai koncertavom, bet nepaisant to nenutraukėm veiklos ir tikrai manau, kad tie būtent metai buvo tas aktinas, su kuriuo mes žengėme į 2013 metus, nes be tų darbų turbūt nebūtumėm pasiekę šiandienos situacijos. Ir būtent dar pamenu, kad spalį kalbėjome apie jūsų naują albumą. Tad sakyk, kadagi galėsime pagaliau sulaukti albumo? Albumo galėsite sulaukti balandžio viduryje. Jau mes esame pasirinkę ir datą, bet kol kas jos nenorime atskleisti, kadangi dar vyksta įvairiausi techniniai derinimo klausimai. Bet jau galiu dabar drąsiai pasakyti, kad albumas bus. Mes išties turėjome kaip ir planų išleisti tą albumą praėjusiais metais, praėjusių metų pabaigoje, tačiau vėlgi užsitęsė mūsų tie darbai, kadangi muzika dėja, bet nėra pagrindinė mūsų veikla, tiesiog pakišo koją įtemptos darbotvarkės tiek mano bičiulių iš grupės. Supratau. Bet galime gal šiek tiek atskleisti naujojo albumo tą paslapties skraistę ir norėčiau tiesiog paklausti, ar šis jūsų naujas albumas bus kažko išskirtinis muzikos skambesiu? Na, kaip jau aš esu ir minėjęs, ir esu klausytojams, kai mes turėjome malonų pokalbį praėjusiais metais, tai pats skambesys jis bus kiek kitoks, negu yra pripratę girdėti mūsų klausytojai, galbūt šiek tiek sunkesnis, ieškojame tą skambesio ganėtinai ilgai ir tiesą pasakius, manau, suradom tą savojo išskirtinio skambesio formulę. Be abejo, kad kiekvienam klausytojui išgirdus naujo albumo dainas reikėtų pasiryti tas išvadas pačiam, bet bent jau mums tos dainos naujos tikrai patinka ir tikrai pridėjus ranką prie širdies galima pasakyti, kad tiesiog mėgaujasi klausydamas tos muzikos. Aišku, patys tekstai tai yra tiesiog padiktuoti gyvenimo mus supančios aplinkos, netgi neslėpsiu problemų, tam tikrų rūpesčio klausimų, kurie neišvengiamai slegia mąstantį žmogų. Mes bent jau stengiamės iš tikrųjų atspindėti tą problematiką, kuri aplink mus ir ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Mhm. Tai visgi bus tai, kas aktualu. Taip? Manau, kad taip. Daugiau ar mažiau tai aktualu kiekvienam žmogui, nes albume iš tikrųjų bus patikti klausimai, kurie neturėtų bent jau paskatinti, paklausti, kodėl yra taip, o ne taip. Na, iš ties smagu. Tai girdėti, kad tai ne ta muzika, kurioje tik skamba žodžiai ir daugiau nieko. Ir klausimas būtent tau. Kaipgi prasidėjo tavo kaip dainininko kelias? Ar jau ankstyvoje vaikystėje, ankstyvoje jaunystėje pajutai tą dalyką, kad gali dainuoti ir pradėjai dainuoti? Kaip viskas buvo? Čia iš ties yra labai ilga istorija, bet aš nebuvau tas žmogus, kuris ko gero dainavo, čia kaip mėgsta kai kurie atlikėjai pasigirti jau vystikluose ir čia nuo ankstyvų metų ir panašiai. Ne, tiesiog galbūt mano pirmasis susidūrimas su muzika buvo folklorinis ansamblis. Iš tikrųjų, folkloras mane atvedė į roko muziką, kaip nekeista, nes ėjau aš į tą folklorinį ansamblį, todėl, kad mokytoja žadėjo šiek tiek geresnį pažymį. Na, žodžiu, nuėjus, tiesiog, pradėjau dainuoti solo ir viskas taip pamažu peraugo į norą daryti
kažką savo. Ir palaipsniui, gretinant, pavyzdžiui, netgi didžėjavimo mokyklos diskotekoje su folkloru, kažkaip atsirado mintis su draugais suburti grupę. Va, taip viskas ir atsirado. Mokykloje užgimė ta idėja ir mes netgi būdami paskutinėje, man atrodo, klasėje buvom jau surengę pirmąjį koncertą. Tai Skaidės praktiškai nuo tada ir pradėjo egzistuoti. Tiesa, dar prieš tai turėjo kitą pavadinimą, bet idėja yra tokia. Ir praktiškai va, su grupės bosistu Stanislavu mes esame nuo pat įkūrimo. O jau dabar, vat kaip tik balandžio mėnesį mes ir pasirinkom tam tikrą datą albumo išleidimui tam, kad paminėtumėm 13 metų sukaktį. Taigi bus dviguba šventė, galima sakyti. Galima sakyti, taip, bus dviguba šventė. Ir užsimenybė apie folklorą, kad ir pats buvai susijęs su tuo, ar būtent dabar tave folkloras vis dar traukia? Mane folkloras visada traukia ir manau, kad tai yra neišsenamas mūsų identiteto, mūsų tapatybės archyvas, kur kai kažko pritrūksta, gali ten pasižiūrėti. Netgi apskritai gyvenant ir darant išvadas apie gyvenimą, netgi dabartinėme pašėlusiame gyvenimo tempe, ten yra gausybė atsakymų, patarimų ir ten slypi tiesiog mūsų bočių, ainių, sukaupta visa informacija, gyvenimo išmintis, iš kurios iš tikrųjų galim labai daug ko pasimokyti. Bet, aišku, muzikoje daugiau ar mažiau vieno, kad atsispindi dabartinės aktualijos, o ne paieškos stiprybės praeityje. Labiau galbūt mes esame žmonės, kurie jaučia santykį su praeitimi, bet tikrai drąsiai žiūri ir į ateitį. Nes būtent tvirto pagrindo po kojomis dabarties jutimas ir įvertinant tiek praeitį, tiek planuojant savo darbus į ateitį ir sukuria tą turbūt žmogaus gyvenimo harmoniją. Na taip, galėčiau tik tai pritarti. Ir dar vienas įdomus dalykas. Pastebėjau, kad jūsų grupės logotipe lėktuvas skrenda. Ir ką jis simbolizuoja, su kuo jis susijęs? Na, tiesą pasakius, turbūt, jeigu mes galėtumėme paanalizuoti, kas paprastai siejama su lėktuvu ir jeigu prisipažinus taip, kad mums patiems aviacija iš tikrųjų yra imponuojanti, bet galbūt tai yra ir savotiškas toks futuristinis ženklas, kuris apeliuoja į tai, kad na, mes negalime stovėti vietoje, tai yra lėktuvas tas ir progresas savotiškas, galų gale šiandienos mūsų tautos sąmonėje lėktuvas netiesiogiai yra siejamas ir su emigracija, bet lėktuvai sujungia mus, pavyzdžiui, su žmonėm, kurie yra emigravę. Ir jie yra vis vien tos tapatybės dalis ir mes su jais bendraujame. Galų gale lėktuvas yra tam tikras technikos laimėjimas. Ir turbūt trečiasis argumentas būtų, kodėl lėktuvas, kad na, tiesiog tai yra galbūt savotiškos laisvės ir savotiškos, nežinau, nepriklausomybės toksai simbolis, kai tu gali atsiplėšti, pakilti ir tiesiog mėgauti skrydžio. Supratau. Kągi, dėkoju už atsakymus. Na ir kągi, pasiklausykime vienos iš, na, tikrai nepasenusių ir naujų dainų, būtent kurią atliekate jūs, tai yra Skaidrs Suktukas ir mes sugrįšime į eterį po muzikinės pertraukos. Tad dėkoju tau ir iki. Iki. Pokalbis su dienos svečiu. Toliau tęsime pokalbį su dienos svečiu ir kągi, Tomai, klausimas tau ir, kaip sakant, visai Skaidrs grupiai. Kokiosgi yra jūsų grupės vertybės? Na, mūsų grupės vertybės visų pirma yra humanizmas ir aišku, mes save apibrėžiame kaip skirtingus žmonės ir turbūt, jeigu kiekvieno nario reikėtų klausti jų asmeninių vertybių, be abejo būtų bendrų, bet būtų ir skirtingų. Šiaip mes savo grupės tapatybę apibrėžiame trim tokiais paprastais dalykais – laisvė, lygybė, solidarumas. Aišku. Kažkur girdėjote, ar ne? Nu, taip. Taip, pagal tai galite pasidaryti išvadas tam tikras. Ir taip pat esate roko atstovai ir sakyk, ar šio muzikos ir galime sakyti gyvenimo būdo žandro nenugali popsas? Čia, ko gero, yra labai gili tema, reikalaujant diskusijų ir turbūt labai
tų diskutuotojų didžiulės dalies įsitraukimo, kas tai yra popsas, kas tai yra pop muzika, kas tai yra rokas. Gal labai sunku būtų kažkaip ir mus matyti tose kategorijose. Manau, kad tam tikras dainas galima priskirti prie vieno, sakykime, apibrėžties žanro, kitus kūrinius prie kito, bet aš manyčiau, kad esminė turbūt šių sąvokų kaip ir, na, sakykime, skirties esmė yra būtent apibūdinimas, koks yra tavo muzikos tikslas, ko tu sieki. Jeigu tu tik tai sieki užsidirbti daug pinigų ir ištampuoti muzikinius kūrinius, kurie vienas nuo kito visiškai nesiskiria ir jie nieko nepasako, tik tai, na, tiesiog vakarėlyje pagroja arba, na, skirti tam, kad parduoti kuo didesnius tiražus, šokiruoti ir panašiai, tiesiog uždirbti maksimalų, kiek įmanoma, didesnį pelną. Be abejo, kad tokia muzika, nu, jinai yra tiesiog verslo objektas, o mūsų tikslas nėra iš muzikos uždirbti pinigus, jo labiau, kad jeigu mes ieškotumėm tų lengvesnių kanalų, kaip iš savo muzikos gyventi ir uždirbti, tai ko gero jau būtumėm tą padarę ir tų sprendimų iš tikrųjų buvo ir pasiūlymų buvo daryti tą muziką lėkštesnę, paprastesnę, eiti labiau į tokį, sakykime, pop skambesį, bet be jokios abejonės, kad šiuo atveju mes kažkaip tai liekam ties savo nuomonę, nes visų pirma, tai mums tą muziką, kurią mes kuriame groti patinka, mums patinka kurti, mums patinka būti nepriklausomiems, laisviems žmonėms, mums patinka reaguoti, nes jeigu tu kuri produktą, jeigu tu keli problemas ir žmonės tavo muziką ir dainas identifikuoja su tam tikrų problemų, akcentavimu ir klausimų kelimu, tai kas abejonės, kad toks produktas niekada masių nežavės ir tu tikrai neuždirbsi čia labai daug pinigų. Mūsų tikslas yra tiesiog dalintis tuo, ką mes matom, tuo, ką jaučiam, su tai žmonėm, kurie galbūt lygiai taip pat kelia klausimus ir lygiai taip pat pasidalinti, pajausti tą, na, galbūt bendrystę su klausytoju, nes mes iš tikrųjų dainuojam apie tas problemas, su kuriomis susiduria pone kiekvienas žmogus, jaunas žmogus, arba nebūtinai jaunas. Taigi būtų galima iš tiesų jau ir dabar pastebėti vieną iš jūsų vertybių, tai būtent tą lygumą. Nesate aukščiau už visus, kaip galima būtų pasakyti. Tiesiog... Aš manau, kad visi žmonės yra lygus, be jokios abejonės. Aišku, žmonės yra skirtingi, skirtumose yra mūsų, sakykim taip, individualumo grožis, bet kita vertus, ką reiškia bendruomenės, jis yra niekas, jis yra neįgalus. Ir, na, jeigu tu nusišalini ir tai, kas tau patinka, nepaisydamas kitų intereso, tai ko gero, na, tu ilgai nebūsi laimingas. Tai mes tiesiog ieškom laimės ir harmonijos formulės savo kūryboje. Koncertuosite Šiauliuose, Šiaulių Pogo bare. Prisipažinsiu, kiekvieną kartą į Šiaulius važiuojam kaip į kokį mažą festivalį į nuoširdumo sostinę. Nes, na, jaučiamės kartais netgi geriau negu Vilniuje koncertuodami, nes publika yra nuostabi. Publika tikrai supranta, kas yra muzika, jie supranta, ką mes norim pasakyti. Ir mes tikrai jaučiame ryšį su Šiaulių publika. Esame laimingi šmikiai, kad iš tikrųjų mums pavyko atrasti tą ryšį, nes kiek teko girdėti ir kalbėti su kolegom, kai kuriais kitais muzikantais, ne visada jiems tą pavyksta, o mums pavyksta. Ir dėl to turbūt mes esame šiuo požiūriu palaiminti. Na ir Šiauliai, manau, šiuo atveju yra palaiminti, nes visgi visi žino, ką reiškia Skaidrs vardas ir visi žino, kogi galima sulaukti, tad ar pasirodys ir naujų dainų? Bus ir naujų dainų, bet be abejo jų bus tikrai nelabai daug, paliekame albumo prezentacijai daugiau naujų staigmenų, bet suskambės kai kurios dainos naujai. Tiesa, turiu pasakyti, kad kol kas mes nesame pasiekę labai geros koncertinės formos, nes ilgai su koncertais tik tai dabar grįžtame, sėdėjome labai ilgai studijoje ir tiesiog koncentravomės į kelių kūrinių, na,
sakykime, taip, parašymą, skambesio išgavimą, tai gali pasitaikyti ir kažkokių gal klaidelių, bet nepaisant to, juk ne tai yra svarbiausia. Taip. Svarbiausia, kad mes visi kartu sukursim tikrai labai gerą bendruomenę, kuri užkurs tokią pirtį, kad bus tikrai labai gera. Tie, kurie dar neapsisprendėte, ką darysite, šiandien kviečiu į Pogo barą Šiauliuose, tikrai puiki vieta, puiki, netgi galima išsireikšti ir tokia atmosfera tos vietos, tai tikrai labai tikiuosi pamatyti senus mūsų bičiulius, draugus, kurie nuo pat pirmų kartų Šiauliuose lankosi mūsų koncertuose, žinoma, tikiuosi ir pamatyti naujų žmonių, kurie naujai galbūt atras mūsų muziką. Ir kągi, paskutinysis tradicinis klausimas, visgi, koksgi tavo linkėjimas visiems mūsų besiklausantiems? Linkėjimas labai paprastas, būkit laimingi, sveiki, kritiškai mąstantys ir smagu, kad nepersijungėte kito kanalo, kad klausotės ar aš du, kad turėtumėt ir toliau tokią radijo stotį, kuri nebijo plaukti prieš srovę. Ačiū Tomai tau ir prieš atsisveikinant pasiklausykime jūsų, galima sakyti, naujausios dainos, ar ne? Taip, koncertuose šią dainą mūsų klausytojai yra girdėję, bet, na, pasakykim taip, išleidžiam mes ją tik dabar. Ir galima sakyti, iš pavadinimo spręsti, kadangi dar nespėjau jos išgirsti, jiems nusispjaut. Vėlgi daina apie šių dienų aktualijas. Reikios abejonės, tai yra daina apie darbo santykius vyraujančius ir paprasto darbuotojo savijautą Lietuvoje ir turbūt ne tik Lietuvoje, bet ir likusiame pasaulyje. Tiesiog, na, su šia daina mes norime apeliuoti į tuos žmonės, kurie priima sprendimus, kad kiekvienas žmogus yra savitas pasaulis ir negalima iš jo išsunkti paskutinės vilties ir krislelio gyventi oriai. Nenueksploatuojant jo. Supratau. Na, įdomu, tad taip įdomu, kad pasiklausykime šios dainos ir kągi, dėkoju tau už pokalbį ir priminam visiems, kad šiandieną kalbėjome su būtent Skaiders vokalistu Tomu Šileika. Tad dėkoju tau dar kartą, Tomai, ir žinoma, gero ir audringo vakaro Šiauliuose. Tikrai taip, dėkui labai. Iki. Linkėjimai.